Norėčiau pasiteirauti, dėl ko buvo pakeistas Rokas Masiulis. Žinome, kad koalicinė sutartyje šis postas atiteko kitiems, bet vis dėlto Raimundą Karoblį tai išlaikėte, dėl ko pakeitėte Roką Masiulį, nors sakėte, kad jam priekaištų jo darbui lyg ir neturite. Taip, iš tikrųjų, Raimundas Karoblis yra krašto apsaugos ministras, tai yra veiklos sritis, kuri yra tiesiogiai labai artima prezidentui, kadangi jis yra vyriausiasis kariuomenės vadas ir be jokios abejonės jam labai svarbus tie iššūkiai, kurie kyla krašto saugumui. Štai kodėl likus šiek tiek daugiau kaip vieneriems metams iki Seimo rinkimų tikrai nesinorėjo eksperimentuoti šitoje srityje ir matyti jame žmogų, kuris galbūt nėra visiškai subrendęs toms pareigoms. Todėl labai ankstyvame etape aš tokį reikalavimą ir tokį kriterijų iškėliau. Džiaugiuosi, kad jį buvo atsižvelgta. Pono Masiulio situacija yra šiek tiek kitokia, tai yra taip, jis yra susisiekimo ministras, kuris tikrai pasiekė šitame poste nemažai, tą pripažįsta beje ir naujasis kandidatas į susisiekimo ministrus, kad padaryta nemažai, bet reikia nemažai nuveikti ir ateityje. Deja, galbūt mano klausimai dėl to, kodėl Rokas Masiulis negalėtų tęsti savo veiklos, na, atsakymas buvo toks, kad jo iniciatyvoms, bent jau pastaruoju metu, nebuvo pakankamo palaikymo Seime. Taigi, turint omenyje, kad ministras, kabineto narys turi turėti ir visišką ministro pirmininko pasitikėjimą ir atramą Seime, na, aš manau, kad pačiam Rokui Masiuliui buvo sudėtinga dirbti, nepaisant to, kad visos jo asmeninės savybės tikrai, mano požiūriu, yra imponuojančios ir tikrai jo skaidrumo standartai, kuriuos jisai kelia, man kaip prezidentui yra artimi.